Tarptautinis festivalis Inkulturacija. Labas vakaras visiems. Labą vakarą. Labai gera būti Klaipėdoje, būti Uostamiestyje, o dar maloniau čia atvažiuoti su poezija. Tai gražios visiems valandos su tekstais. Kur daug aukščiau nei aš ir tu, virš grįžulo žvaigždė šviesiausia, šviesiausia iš visų žvaigždžių. Bandyk vis tiek jos nesugausi. Ryte, kai miestai neturės namų, šešėliais varvančiais nuo ryto, tikėsiu paprastu dievu. Sena žvaigždė kils virš zenito. Tai nušviesk man kelią, kuriame tikrai nerasiu savyje ramybės, juk paukštis skraido taip aukštai, o aš ant žemės tyliai. Tu esi saulė. Saulė nejuda. Ji čia tam ir yra,
kad nejudėtų. Tu esi žemė. Pradžioje ir žemė kabos čia, bet paskui ji nuskries aplink saulę. Ir štai, pažiūrėkit visi, tuoj mes, paprasti žmogeliai, praskleisim nemirtingumo paslaptį. Jei jūra. Jei jūra mėlyna tik todėl, kad joje atsispindi dangus, žalia tik todėl, kad joje atsispindi jūržolės, balta tik todėl, kad joje atsispindi akmenys, ruda tik todėl, kad joje atsispindi smėlis, žėrinti tik todėl, kad joje atsispindi žvaigždės, tai kokia tikra jos spalva. Jei aš tokia tyra ir tokia purvina, tokia švari ir tokia gleivėta, tokia protinga ir tokia beprotė, tokia dieviška ir tokia nusidėjėlė, tokia nemirtinga ir tokia jau supuvus, tokia aštri ir tokia švelniausioji atsispindžiu tavy, tai koks tikras tavo vardas? Lietu, nuplovusiu tavo akis, prisiek galėčiau, jei tikėčiau, kad miestą tyliai užmigdys, kad liks nereikalingi skėčiai. Kur miestai, dykumos ir jų keliai, kur meilė laukia ligi ryto, tikėjimu mane lipdei, tikėsiu net jei tu negrįši. Tai nušviesk man kelią, kuriame tikrai nerasiu savyje ramybės. Juk paukštis skraido taip aukštai, o aš ant žemės myliu. Noriu pasidėti šaldiklį ir reikalui prispyrus mažom dozėm vartoti, įdant niekada liūdesį nelikčiau, tavim atsispyrus, meilės grožio nepristokočiau. Apgausiu tave, gausiu save. Ar gražus aš dabar jau remelėje užrakintas, stikleliais užspaustas, dulkėm drėgnai nuvalytas. Bet ar supranti, kad ne tai akimirka stabdoma, kad ne tam spynos ant tupių kabinamos. Meilės nerėmina ir nerakina mano meilė. Ošia, krenta. Putoja į kūnus sūrus, jūrų vandenį sūrus. Klausia, žiūri, uosto ir būna. Tai ar tu mane, ar aš tave sukūriu? Juk tu tai aš. O aš tai tu. Tik šiandien tavo kūnas pavargęs, tavo žvilgsnis nurimęs ir plaukai tavo virtę sniegu. Tai kas toliau? Gali išsirinkti. Juk tu prisimeni, kaip viskas buvo, kaip upės kilo, kaip miestai griuvo, juk tu viską matei, pamiršai, prisimink. Kaip mes bėgom basom per lauką ir buvo šalta žiema aplink. Tu man kartoji, čia tik speigas, ei, juk čia, čia tik skausmas. Tu juk daug aukščiau už visą tai pamiršai. O aš verkiu ir žinau, viso to nepakanka.
Tu man ištiesęs paskutinį kartą ranką išeini ir šipsais. O man baisu. Tai tu į viršų. O aš žemyn. Na pažadink mane su kuo nori, su kava, arbata, mantra, malda, su lazda. Na kodėl tu tyli, pamiršai? Prisimin, kaip mes bėgom basom per lauką. Ir buvo šalta žiema aplink. Tu man kartoji, čia tik speigas, ei, juk čia. Čia tik skausmas. Tu juk daug aukščiau už visą tai pamiršai. Prisimin. Prisimin. Užsimerkiu. Čia tavo pavargęs kūnas baigia kelionę, tavo siela dėlioja jau naują dėlionę. Tu šipsais, lyg mes dar susitiksim, o man baisu. Ir lyg vaikas tikiu, kad čia pabaiga. Per lauką ir buvo šalta žiema aplink. Tu man kartoji, čia tik speigas, ei, juk čia, čia, čia tik skausmas. Tu daug aukščiau už visą tai pamiršai. Ketvirtos valandos varpai skamba susitaikymui. Riekiama duona. Įmerkiu savo rankas aukšton žolėm. Žemės kraujas tvinkčioja. Mane viskas nukina. Ir aš galvoju apie jautrę dirvą, kurion kitą pavasarį pasiesiu bailių, virpančių sieklų. Kai per naktį su trenksmu iššoks liūni daigai, aš turbūt verksiu. Nes aštrus ir devintas mėnesio lankas man atneš juodaplaukį berniuką, mano pirmagimį sūnų. Tada bus mano pusiaukelė ir labai geras mano vidurdienis. O kitos mamos augino mažus paršelius. O kitos mamos skyrėsi su tėčiais. O kitos mamos siuvo pagal iškarpas. Kitos mamos mezgė mezginius. O kitos mamos juokėsi su draugais. Dar kitos neišleisdavo vakariai lauką. O mano mama prie lango stovėjo. Kai nedirbo, prie lango stovėjo. Kai neverkė, prie lango stovėjo. Vėlai naktį prie lango stovėjo. Būdavo, iki ryto prie lango stovėjo. O man iki ryto nepavyksta. Meksikietė mama pagimdė jų 12, 4 dukras ir 8 sūnus. Aš esu 7, sako Arturo ir išvardyje. Jose, Gvadelupa, Alejandro, Roberto, Alfonso, Elena, aš, Ernesto, Cecilija, Alvaro, Aurora ir Lui. Šią žiemą jie visi susirinko namo į Meksiką. Tai kiek dabar mūsų iš viso? Su visais anūkais, sunėnais, dukteriečiom, pusėserėm, jų tetom ir dėdėm. Iš viso 97. Tėvai 2, mūsų 12, brolių ir seserų su tuoktiniu 10, mūsų vaikų 46, jūsų tuoktinių 8 ir dar mano tėvų pronokių 11. Kur tilpom?
Mano tėvai turi privatų universitetą, tai jokiame. Sustatėm stalus, sunešėm suolus ir bendravom. Taip, mes bendravom. Visi? Taip, visi suvažiavo. Mano sesuo iš Amerikos, aš iš Europos. Visi, taip. Visi galėjo. Ne vienam nieko nenutiko. Ne, ne vienam. Visi 97 galėjo. Taip. Kaip laikas tėvo veido, kaip motin pabėgo į tylą. Parbėga į josios raidės, parkrisdamos prabyla. Nekeikia, neatleidžia, tik rašo, prašo, nenusvyra. Ir išstuksena laiką hieroglifais, punktyrais. Tu, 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 tik tu. Tu, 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 tik tu. Šviesos vilties ir žodžiams svetimiems ir likimams. Pabundant priešais aušą, kas rytą priešais saulę seną. Širdin mažyčiais pirštais. Atėjo pušis atsigert ir nespėjo sugrįžti į mišką. Liko viena, paežeriai, šakota trobelė paukščių ir vėjai. Tu pašaukėjai, aš atėjau. Ir palaimos, o gal prakeikimo, girdžiu kiekvieną rytą po pušies šaknim žmogaus ar paukščio balsu. Kažkas prašo viršūnę nukirst. Senamiesčio vidudienis. Medininkai kala miesto vartus iš nerudijančio medžio, iš ąžuolo skamba stiklo putėjų lūpinė armonikėlė. Senas rusys, pamiršęs vyno aromatą ir ropojantį sieną gyvą pelėsį, lošia pat su savimi senų statinių šulais.
sustoja arkliai. Pilni šviesios mėnesienos atvežė paskutinio šio amžiaus elgetos girto knarkiančio tarp svirplių paveikslą. 19 amžiaus meistrai prageria drobę, o iš rėmo keturių kraštinių sukala XX naujo amžiaus naktį. Užsidegė abu sėdimi nervai. Matau lyg liepsnojantį laužą ant savo nejudančio kūno ankstyvą pavasarį. Prieš sodo genėjimą. Kas įlips į tą obelį praeitų metų skausmą, lyg nudžiūvusią šaką nupjauti. Užsidegė abu sėdimi nervai. Gal dulyja kryžiaus lanksteliai. Nuo gyvenimo kompresijos ir sėdėjimas ilgas su giminaite depresija, be savęs su kitais, be kitų su savim, užsidegė nervai, lyg Don Kichotui nuo ilgo balne trusojimo. Stebuklas. Prisimenu gerai, tai buvo turgaus diena. Pirkau iš seno žvejo stebuklingą paprasto karpio peleką. Ji kalbėjo, žadėdamas, suvalgyk ir būsi laiminga amžinai. Patikėjau, matyt, todėl, kad jo barzda tokia ilga, kaip mano ieškojimų keliai. Vos grįžus prarijau, išsigandau. Žvinai prie kojų lipo, įtraukšlės prie senstančių moterų veidų. Galvojau, ar jau dabar būsiu laiminga, balsinga, spindulinga. Prieš akis vypsantis senio šypsnys. Reikia stipriau tikėti, pasakė. Nuo to gyvenu vonioje. O jis grįžęs iš darbo sėdi ant krašto ir klausosi. Kaip aš plona, skaitau storą poezijos knygą, nuoga ir laiminga. Dievą laikinu. Aš tai viešpatį laikinu, o va jis manęs ne. Dėl tos priežasties man kyla visokiausių jausmų. Jau ir kantrybės jėmiausi, ir dėmesio nekreipiau, ir atleisk viešpatį siunčiau velnio, patvirai kalbant ne kartą. Po to beje visada kas nors nutikdavo. Tai dantys suskausta, tai pirštinės pametu. Kartą apskritai toks dalykas nutiko, kad gėda papasakoti. Visa tai viešpaties pokštai be jokios abejonės. Aišku, aš pats čia kaltas, bet vis dėlto apmaudu. Aš tai viešpatį laikinu, o va jis manęs ne. Ir lyg tavęs jau nieks neliečia, lyg tavęs čia nebėra. Į tavo veidą aštriai šviečia elektroninė šviesa. Tavo žvilgsnis įsimylėjęs į realybę tik už ekrano. Ir tu niekiek neišprotėjai, bet tu čia sėdi jau antrą parą. Čia tu laikini ir postini ir tagini ir skrolini. Tu kopini ir pastini ir šerini ir trolini, restartini, šadaunini, mutini, apdeitini, editini ir seivini, konvertini ir geimini, delitini, komentini, konvertini ir smailini, emailini ir čekini ir visą tai be perstojo timeline internetiniai atspindi tavo būsenas, kurias galbūt pajustum, jei pavyktų tau nubusti, nes tu pakibai tinkle. Tu pakibai tinkle. Tu pakibai tinkle. Tu pakibai ir atšalia rankų pirštai, švelniai glosto klaviatūrą. Tu kas kart iš naujo miršti, skaitmeniniai gyvybių jūroj. Čia gali būt kuo tik nori, ir lesbietė, ir tironų. Tik tai čia gali surasti pasiklysius pokemonus, nes čia tu
Laikini ir postini, ir tagini, ir skrolini, tu kopini, ir pastini, ir šerini, ir trolini, restartini, šadaunini, mutini, apdeitini, editini, ir seivini, konvertini, ir geimini, delitini, komentini, konvertini, ir smailini, emailini, ir čekini, ir visą tai be perstojo timeline, internetiniai atspindi tavo būsenas, kurias galbūt pajustum. Jei pavyktų tau nubusti, nes tu pakibai tinkle. Tu pakibai tinkle. Tu pakibai tinkle. Tu pakibai. Ir jei kada nuspręsi grįžti čia, brolau, tau neužteks vien tik perkrauti save. Aš nesmerkiu, nes pats tenai buvau. Todėl sakau tik tai, ką sakau. Tavo žvilgsnis įsimylėjęs į realybę tik už ekrano. Ir tu nekiek neišpratėjai, bet tu čia sėdi jau antrą parą, brolau. Apie Odisėją, Kirkė. Atleisk man, juk jie tik tai keulių banda. Aš genu juos prie lovio į tvartą. Bet jeigu tau liūdna, statistais jie sies apie sukamą iškilmių stalą. Ir taurių pirmykštė gesmė ir sumirkė deglai drumzį hegzametro tvarką ir pajuoka švytinčios akis atgis antikinėje mano statuloj. Bet ugniai užgesus trikojus nutils, užkeikimai apmirs, rankos pačios išmes užnuodytą puodą ir Kirkė paklus pačiam įstabiausiam. O tu lunatiku eisi iššaukiančią šviesą į puotą, jeigu aš tavęs nelaikysiu, išplauk, jei pabūgai užrūstint likimą, nukirpti siužeto raudoną siūlą. Dedu į kelionę tau vyno maišus, savo išmintį, savo švelnumą pasiūlau. Skiedrinis laivas nuneš tave prie uolų nesurandamos, niekad nebūtos įtakęs. O kad nematytum, kaip liūdesius spindi didžiulės iš didžios akis, nematom aš su tavim atsiskirsiu. Buvau aš vaišinga ir žodį tesėjau, keistuolis atsižadėjęs manęs. Vienintelis mano, aš myliu tave, Odisėjau. Kalipsė. Juk nei veido šviesa, nei plaukų vešlumų, nei ūgių, nei viena dar man neprilygo. Bet pavydi man laimės dievai, ir aš bijau jų rūstybės. Aš laivą statau, aš tau atnešu kirvį ir graštą, aš pati tau išaudžiu burės tuos sparnus suraižančius laiką, tą vėliavą, lakį ir lygę ir akimirką trokšti manęs. Ir nutoldamas vėl tu glaudi prie savęs mano liemenį graštų. Aš pavydžiu, be galo pavydžiu visiems tavo žmonai ir tavo šunims, tavo tolimai svetimai žemiai. Per sunki man ta rolė. Kam deiviai paskyrėte įstrą įkyrę ir skaudžią, lyg mažai miltuotai malėjai? Aš 7 metų rišau tave rankom, plaukais ir glamonėm. Pažemint aš te troškau, kad būtum ir tu nemirtingas, kaip žvaigždės dangui. Bet ambrozija tu paliejai, bet iš mylinčio glėbio pabėgęs raudojai, kniaubęs veidai smiltis, net gailėsčio tavo širdį nepasėjau. Apleistam, pražydusiam grotę, tik jūra supranta mane. Aš troškau tau gerą. Aš myliu tave, Odisėjau. Aš baigiau labai daug mokslų. Aš diplomų turiu daug įvairių. Keliavau po pasaulio viešbučius. Mašinom laivais lėktuvu. Man pavyksta patikti žmonėms. Aš tikrai turiu daug draugų,
bet kartais norisi viską mest ir pabėgti. Todėl vis skubu ir skubu ir skubu ir skubu ir skubu ir skubu, bet pamatau tavo akis ir jaučiu ir matau. Ir aš bandau įveikti kliūtis, kažkaip neužlipt ant kitų. Man taip reikia prasmingo darbo, daiktų geresnių pinigų. Aš mėgstu vegetarišką maistą, vertinu žalią meniu, bet kartais norisi viską mest ir pabėgti. Todėl vis skubu ir skubu ir skubu ir skubu ir skubu ir skubu, bet pamatau tavo akis ir jaučiu ir matau. Ir aš žinau, kas yra teisinga ir kas gyvenime yra svarbu. Ir pykstu, jei mane kas žaidžia, jei neteisus laimi, aš pykstu. Aš norėčiau turėti daug visko, nes matau, kiek dar daug neturiu. Tik nedavanokit man brangiausio viskio, nes kas kart nuo jo visamiu. Bet pamatau tavo akis ir jaučiu ir matau. Ir aš sukūręs daug, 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 daugiau nei suprasti galiu. Vaidmenų ir teksto įlučių daugiau negu pats esu. Kažkas vertina mano kūrybą, kažkas vertina mano IQ, bet kartais norisi viską mest ir pabėgti. Todėl vis skubu ir skubu ir skubu ir skubu ir skubu ir skubu, bet pamatau tavo akis ir jaučiu ir matau. Kiek manyje tuštybės, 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 kiek manyje. Tuštybės, kiek manyje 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 tuštybės. Penelope, patyrusiai tavo meilę sunku, juk niekas tavęs nepakeis, juk niekas tavęs nevertas. Ir kuo aš kalta, kad galiu tave šimtmečiais laukti, apkursti, kai salė ima švilpti ir ploti? Ir kuo aš kalta, kad juokiasi miestas, jaunikiai ir vergės? Ir kuo aš kalta, kad lieku nuobodi ir keista Penelope? Aš noriu tau židiniu šviesti, pro metų ir sienų kiautą, grina kaip idėja. Tau noriu išsaugoti tyro vandens nepaliestą sklidiną amforą. Tegu visos moterų kartos jaustą laukimą į mano širdį įdėta. Išgirdusios jūrų užima kriaukliai ir matydamos tuščią kambarį. Juk aš iš tų, prie kurių sugrįžtama, ištikimųjų rūšies. Visiems laikams kantrumu išmintim išgarsėjau, nušluostysiu kraują nuo rankų tau, savo plaukais ir lūpom, prie tavo kelių pravirksiu iš džiaugsmo. Aš myliu tave, Odisėjau. Raguotas vikingas, iš laivo vos išlipęs, ne žemės nebučiavęs, mums puolė sekti apie moteris lokes, gyvenančias
anapus jūros. Jis sakė, sugavo jos mane ir urgzdamas savo sanguliavo su manim, kas naktį po kelias paskui išsekusi ir bejėgi paleido jau namo. Vos nušliaužiau lik jūros, leisgyvis. Pasisekė, kad laivas nebuvo potvinio bangos į jūrą nuneštas. Jau nieko man nesinorėjo, nieko, nei žalvario, nei gintarų. Tik tai namo. O mums tada išgirdus, priešinkai panūdo plaukti ir kuo greičiau per jūrą nukariauti niekingą laumių padermę tiek iškankinusią brolelį mūsų. Apsiginklavom kitą rytį, jau kėlėme burės, skanduodami... Mes nugalėsim lokę, surišim lokę po galais, ant karties nešim lokę, parvešim nuotaką namo. Jos maudėsi šventojai prie padžiočių. Jų nuogus kūnus mainulio pilnatis išryškino gelsvai ir geidulingai. Pirmin, patrakę puoliam, taškydami purslus į šonus, jos pasibaidė į kurapkos ir į kranto krūmus. Ir štai tada vyko tai, ko nesapnavom. Pavirtos stambia krūtės meškomis ir puolė mus draskyti. Nespėjome neginklų išsitraukti. Žiauri naktis. Kai prabudau, viena iš jų žaizdas man laižė. Randai ar ne stebuklas dar neprašvitus užsitraukė, aplinkui mėtėsi ginklai ir sumaitoti žygio brolių kūnai, surzgusi sugirdė man vandens rieškutę, paskui burnoji atnešusi medaus, tarsi bučiuodama maitino, kol atgavau jėgas ir pajutau, kad tai... Kaporino anuosik į Skaniją sugrįžęs vikingas. Tik tai drovi pradžia. Beprotiškos aistros, kuri netrukus mūsų jungia. Dabar jau eik. Išsišėpė jinai, geltonas akis tapo lyg žvėries. Jau bėga, kad sesės grįžusios nerastų. Tatai pasakius, grakščiai nubėga į skersai brastą, paguodžiančio man nieko nesurzgus, prapuoliai gudžioji tankmėjai, neblėstančių prisiminimų, bučinių. Sugrįžęs tėviškin, jaučiau ir nuoskaudą, ir liūdėsi. Ne vieną tūkstantmetį, ir ne du. Žinojau. Žinojau ir vieną dieną nebeištvėriau, vėl įtempiau burės ir nuplaukiau anapus jūros, pirštis, be ginklo, vienas, atvira širdim. Štai aš. Arba tekėk, arba mane į gabalą suplėšyk. Kartais aš liesdavau vyrus. Mylėdavau vyrus, net miegant jų moterims, klaikiai arti ir negirdint. Mokėdavau vaiką priimti. Išlaisvinti lapę iš kilpos ir derinti arfas, o širdį nuširdint. Tarną mokėdavau kviesti mėliau nei ilgiausiai mylėtą nebylų meilužį. Visi mano rūmose rasdavo vietą, tačiau prasilenkdavo ir neužuosdavo mano drabužių. Nešiojančių vyrų kvapus ir išsaugančių vyrų vienatvę. Mokėdavau būti tyla prie parpuolusių kelių. Mokėdavau būti šilkais. Jie žinodavo greitai pabus visas miestas ir gatvės, bet jų parklupimą čia matė tik pelės. Mokėdavau vaiką išsupti iš nuomario rankų. Mokėdavau greitai galasti laukia kalaviją ir joti. Taip joti, kad žemės visai neužtenka, kad šuolis kaip sklastis ir niekas manęs nepavijo. Matydavau prieš akis. Užkalbėdavau upę. Tiek sykių jau plaukė, bet vėl pasibaidė žirgai. Mokėdavau būti gyvenimu laidojant kaimus. Našlaičius rinkau iš palaukių ir tu ten buvai. Manęs nevadino net ragana, žmonės bijojo. Ir mano dvariškiai paklusnus už vartų pilies, miestiečiams netardavo žodžio. Skalikai po nemigos kojom budėdavo keuras naktis ir tykojo žvėries. Žinojau, kaip reikia žudyti be skausmo.
ir kaip nužudyti žmogaus nepalietus, ir kaip neskaudėti. Ir verdavau per lopinas ir skraudavau kraitį, bet mėgau išeiti ieškodama vietos, kur ginklai ir urnas padėti. Kartais aš liesdavau moteris. Kartais mylėdavau moteris, mėgant jų vyram šalia ir negirdint. Mokėdavau varį nuauksinti, medį nužievinti, žvėrį nudirti, o širdį nuširdint. Prisimenu tavo rankas, tą liūdną keliaujantį cirką ir dengtą medinį vežimą, kurį dar sapnuoju. Aš laukiau tavęs visose karalystėse, tavo ir savo laikais. Ir aš tave suieškoju. Man vis tiek, kas tu ir kuo tu verties, kad pragyventum. Man rūpi, ko tu trokšti, ką nori žinoti ir ar ilgies to, kas tavo širdžiai žadėta. Man vis tiek, kiek tau metų. Man rūpi, ar galėtum būti kvailai įsimylėjęs, užsisvajojęs, patyręs kvailą gyvenimą. Man nerūpi tavo žvaigždžių horoskopai. Man rūpi, ar pažinai širdgėlą, išdavystę. Ir ar po to likai toks pats atviras viskam? Neužsisklendė į savyje, kaip sraigė savo lūšnelėje. Man rūpi, ar ištveri sėdėdamas, ar ištveri sanarių skausmą. Ne vien savo, ir mano, ir mūsų visų, ar nepuoli krūtėt, kad išsivaduotum nuo jo. Man rūpi, ar ištveri džiaugsmą. Savo, mano ir visų kitų, ar gali šokinėt kaip laukinis, apimstas ekstazės šiurpo, iki plaukų galiukų, iki nago juodimo, neprimindamas mums, atsargiai yra tabu, mes tik padargai. Man nerūpi, ar tiesa, ką tu kalbi, man rūpi, ar gali apvilti kitą, siekdamas pateisinti save, laikydamasis doktrinų, ar gali būti laikomas išdaviku, už tai, kad neišduodė. Man rūpi, ar moki pasitikėti ir tuo pačiu būti vertas pasitikėjimo. Ar moki išvelgti grožį, kur jo nėra. Ir ar moki semtis iš jo, tai yra iš gyvasties šaltinio. Man rūpi, ar gali po pralaimėjimo savo ir mano stovėt ant Orijos ežero kranto ir šaukti mėnulio nakties pilnatį. Priėmu viską taip, kaip yra. Man nerūpi, kur tu ir kiek tavo piniginėje. Man rūpi, ar kaip niekur nieko. Kelies po rūpešių nemigos, po to, kai tau buvo lupama oda, laužami kaulai, talžomas nukis, nes tau labiau rūpi tavo šeima, tavo vaikai. Man nerūpi, kas tu atėjęs čia, prie Orijos ir iš kur tu. Man rūpi, ar kremacijos kartu su manimi metu nešoksi lauk iš ugnies, nepulsi atatupstas, kuo toliau nuo įvykio priežasčių. Man nerūpi tavo baigti ar nebaigti mokslai, su kuo tu kartu esi studijavęs, sėdėjęs kalėjime. Man rūpi, į ką tu remies savyje, kai aplink nebėra į ką remtis. Man rūpi, ar tu gali būti su visais, kai esi vienas pats savo. Kupinas bendrumo jausmo savo vienatvės akimirkomis. Kokiais 2055-aisiais greičiausiai būsiu liesa senė. Ir užimsiu mažai vietos autobusuose ir eilėse. Už pusės amžiaus į mano kūną te žiūrės vonios veidrodis ir daktarai. Prie manęs liesis tik prakaituoti naktiniai marškiniai praplyšusią pažastim. Tada prieš užmigdama prisiminsiu mylimojo liežuvį ir jo seilių skonį. Ir visus kitus vyrus, kurie manęs kada įsigeidė. Ir dar, kai girgžda lova, į kurią suguloma būdu. Prie praeivių rankinių ir rankovių pritvirtinti atšvaitai žyba nuo jų noro gyventi.
ligoninės palatos ir koridoriai išvarširuoti norinčiais pasveikti. Prieš lėktuvui pakylant informuojama apie būdus išlikti gyviems nelaimės atveju, nes burna duota skoniams ragauti ir bučiniams, akis grožiui patirti, ausys išgirsti, kaip visomis poromis įsirbi pasaulį į save, būtų nuodėmė nešlovinti gyvenimo. Žvilgantis plaukai ir kūno plaukeliai kasdien, atkakliai besistiebiantis pasaulin, švytinti odą, stiprus dantys, kaulai ir nagai dovanoti, kad prieš mano valią laikytųsi taip stipriai įsitvėrę to, kas vadinama gyvenimu. Juolab, šiuo metu šeimoje niekas neserga. Mūsų šalyje nevyksta karas. Gaiviam orui glamonėjant mano šnervės, kartoju savo kas rytą. O juk būtų nuodėmė nešlovinti gyvenimą. Tai už tuos, kurie šiandien čia susirinko, už tai, kad likimas bent šiandien atrodo šviesus, už mažytę, mažytę, paprastą, dar neprarastą viltį, nutylėkime piktą, nutylėkim vargus, ir visi tokie gražus, lyg be nuodėmės. Liks kriaudas vargus, vėl palikę rytojui. Ir jau žinom, kad nieks, juk čia nieks nepadės. Tik nuo mūsų priklauso pragaras, tik nuo mūsų priklauso rojus. Tai lai liejasi vynas, lai liejasi šampanas, lai nieks neieško, lai neranda kaltų. Taip ir liksim lyg ryto, taip liksim lyg galo, su palaima sava ir savo prakeikimu. Nes viskas jau ir be žodžių darosi aišku, nes viskas aišku, juk čia ir be natų. Kad paliksime taip, kaip tas angelas aikštėj su sparnais į dangų ir kojo priveršto prie grindų. Tai lai liejasi vynas, lai liejasi šampanas, lai nieks neieško, lai neranda kaltų. Taip ir liksim lyg ryto, taip liksim lyg galo, su palaima sava ir savo prakeikimu. Tai dar kartą už tuos, kurie šiandien čia susirinkot, už tai, kad likimas bent šiandien atrodo šviesus, už mažytę, mažytę, paprastą, dar neprarastą viltį, nutylėkime piktą ir laikykim vieni kitų. Mėlėjai, čia mūsų skaitimas eina į pabaigą. Mums tikrai buvo gera skaityti. Ačiū, kad klausėte. Ačiū už tokį dėmesį ir atidumą. Šį vakarą skambėjo Juditos Vaičiūnaitės, Gabijos Vaitkevičiūtės, Sabinos Brilo, Indrės Valentinaitės, Ilzės Butkutės, Vytauto Vėlandsbergio, Vytauto Bložės, Justo ir Jono Tertelių eilės. Ačiū, kad buvot. Gražaus likusio vakaro ir taikos širdyje. Ačiū labai.